Sveiki, turiu ir aš vieną pusdienį tokį laisvesnį, tai nusprendžiau praleisiu ceifu ir pažiūrėsim, kaip man važiuoja. Tiek aš dar tiesų pravažiavęs, virš 300 km, praktiškai pasidariau aptarnavimai, dar nevažinėjau. Dar ką pasidariau, nuvariau, išsibalansavau ratus. Ratus reik būtinai, žinokit, balansuoti, nes jeigu nusijėm ribotuvą, paskui žiauriai drebin, jeigu neišsibalansuosi, sugadins važiuoklę. Bus, kaip sakant, pats kalts. Jokie garantiniai čia nepadės. Ir šiaip tie visi garantiniai, man atrodo, iki 1300 km. O paskui jau ten nežinau. Nes paskaičius tą garantinio knygutę, daugam negalioja ta garantija. Nu, matysim, kiek aš čia su juo pravažiuos per tus kelis metus. Jeigu daug nesuks kilometrų, gal pasidarysiu aptarnavimus, bet dar abejoju. Nu ką, reikia užsikurti tada tą žvėriuką. O kur mes čia lėksim, dar nežinau. Dabar varau iki miesto, užsipilsiu benziną. O po to žiūrėsim, kur čia galim nuvažiuoti. Pasiėmęs ir droną. Šiaip labai norėčiau į Latviją nulėkti, nes tu į Lietuvai, kaip ir esu sakęs, mane labai patinka. Latvijoje daugiau žvyrkelių, kažkaip daugiau laisvės ten. Toksai pasijauti biški wild. Ok, užsidedam šalmą. Drons yra, turiu pasiėmęs striukę. Dar reikia užsukti partuvę, nusipirkti servetėlių. Šalmai pasivalyti. Gert kažką pasiimt. Nu, visokiausių tokių menknikėlių. Gerai, šitą dalyką į miestą ir po to tęsim kelionę. Mieste katašinį, galvoju, kur čia reikia pavalgyti. Vis tiek man patinka gamtoj kur nors, tai variau, atlėkiau į pavadakščius tokius, dabar valgau. Nespėjo nei kebabsą tau, už kiek čia tų kilometrų pralėkiau. Per metus gal vieną, du kart suvalgau. Tai šiandien tą dieną, kai valgau šio maistą. Dabar kokie tie įspūdžiai, pralėkus jau, nu, biškai ant greičiaus, tai pagazavus.
Nu jau pradeda šana pabiškiau įvaldyti, nes šiaip tikrai skiris nuo to senoje modelio. Iš pradžių netgi taip net nelabai patiko, netgi galvojau, kad senasis geriau yra. Nes mano buvo tas viens iš pirmųjų, tai su kietu vairu tokiu buvo. Tai aš jau buvau pripratęs, nu ant toks kietesnis vairas, stabilesnis, bent jau man iš pradžio atrodė negu tas. Bet kai jau biškį pravažiau daugiau, jau keičias po biškį nuomonę. Bet ir visokių tokių niuansų, apie juos gal čiučiut vėliau papasakosiu, kas man anam biškį dar nepatinka. Aišku, gal kitais metais ar dar kitais patobalins. O kai bus tiem pirmiesim G3 modeliam, jau čia dabar neaišku. Nu ką, lėkiu aš toliau prasilėkti su jo. Su dronu nežinau, ar šiais pasikelti labai daug čia visur miškų. Nu, jeigu rasiu kokią atviresnį erdvę, tada biš pasikelsim iš viršaus, pafilmuosimės, ana. Ok, tada dedam tą šalmą ant galvos ir lekam.
Kiek išėjo, tiek pasifilmau, ai čiučiut. Ai čia sunkiai iš tikrųjų. Ne traktorius. Sunkiai nuvaldyt man, dėkim, jeigu važiuojant, tai iš vis nesąmonė. Automatinis sekims neveik, praktiškai nemato keturračio, net pažįst tokio objekto, žmogų pagavant. Lietuvio pati pamet. Gazą paspaudė ir viskas. Na, tokie vietoje su dronai jau sudėtingai. Turbūt antras vairuotojas jau tada. Šį vakar kelionę eini pabaigą, pralėkiau virš 100 km. Nei daug, nei mažai šiandien. Ką pastebėjau, benziną nemažai pajam. Ant sporto važinėjau visą laiką, tai gazą nemažai dėjau, tikrai negailėjau. Nu, žvirkeliais gerai suktos galinius ratus, nie problemų. Smagiai. Priekį nebuvau ant žvirkeliais įjungęs, niekam nereik, nesu gyvenim naudojęs taip. Bet šiaip smagu, smagu per žvirkeliukus va visokius tokius prasinešti. Asfaltų dabar. Asfaltų, nu kaip įmatėt, aplenkiam ir motociklą, ir mašiną vieną kitą. Nutraukant, įsibėgėjo iki 130, nu taip iki 128. Labai greitai iš tikrųjų įsibėgėjo. Jeigu ant sporto važiuoji, tai užkartant jam iki dugno. Ant normalaus tą režimą, tai taip ant nesibėgėjai, pavyzdžiui.
Bet skirias, pavyzdžiui, nuo to senoje, nėra to tokio atmetinėjimo, kai būdavo anksčiau, nu, su to senuoju. Pasiekė tą maksimumą, taip staigiai, kad duoda, atrodo, kad tau iškristė kas nors. O čia nieka taip, gražiai laiką, net nesuprasi, kada ten pasiekiant tą dugną. Aišku, tik reikia spidometrą žiūrėti. Buvom užklimpę biškį, bandžiavom tais Latvijoje per tokį miškelį pervažiuoti, norėjau ten į kitą pusę išlyst. Bet pusiaukelį apsisukom, grįžom atgal. Pagailiau aš to keturačiaus, pakol kas dar nenorėjau aš ten lyst, dugną apsaugos nieko neturiu. Labai daug buvo visokiausių šakų išlindusių, tai galiu sulaužyti. Geriau taip jau nevaryti. O ten per tą didelę tokią balą, per tas provežas būtų buvo be šansų išvažiuoti jaučiu. O da viens pats, tai geriau taip nevažiuoti. Bet ten per tą tokį griovį išvažiavom, su galiniais neišėjo. Aišku, ant greičiaus gal būčiau peršokęs, bet įsijungus priekį ten labai lengvins įlipo. O parvažiuojant iš vis visais keturiais, net nepajutau, kaip per tą griovėlį peršokom. Nieks nesulūžo, klaidų jokių nemet, vis ir gerai. Pažiūrėkime, tepalai nebėga, šana nusiplovo naujų akmenį. Matęs gal jums, nežinau dabar, ar aš ten filmau, nefilmau. Niekur jokie tepaliukai nebėga, viskas ir labai gražu. Dabar taip, šitai ką pastebėjau, asfaltų važiuojant, kur ir nauji asfaltai lygus, važiuoja tikrai labai smagiai, jokių tampimų nieko nėra, bet kur jau ir išpjautos tos provežas tokios, įdubimai ant kelio, nu labai jaut. Iš tikrųjų net baugų kartais varai apie 100 ir pagauni tas provežas, nu jau žinokit, jau pradėt svaidį taip neblogai. Tai reikia atsargiai tokios vietos. Tai aš galvoju, sudėjus rastavkės, reikia išplatinti, būtinai reikėtų dėti, nes ant jį per siaurus, netelpa į tas vėžės. Jeigu sudėtumėm, praplatėtų, gal maždaug atitiktų į mašinas vėžės ir į tos fūras gal liptų netgi. Ir ant tada tiek neturėtų tampytis. Manau, tą reikalą galės išspręsti. Ir tikrai ant tada bus stabilesnis keturatis. Nu, kaip kinietis gaminys, man tai tikrai instink. Reik prisipratinti, na, šiaip ant ir tikrai kitai padarytis negu tas senasis, nu čia... Švis nelabai kažkas bėra panašaus į tą senąjį. Su detalėm ir dabar problema. Detalių nėra pagal mane. Nu, bent jau, ką man reik, va tu šitai. Noriu pakeisti tas lempas. Aš kai pirkau jau tą keturatį už kartą, nupirkau tas lempas, kurių dar neturiu. Čia ir imitacija. Šviedavo va tik tais tos vietos. O čia ta juosta nešviečia. O to gale. Galia irgi tas pats, o tos vietos tik šviet, tas nešviet ir čia šviečia. Tai kai susidės tie ledai, tai tikrai jis atrodys įspūdingai, bent jau naktį. Nu, man tai labai gražu, tokie visokie dalykėliai. Ai, tokių dugną apsaugų gal ir pirkti, čia Lietuvoje prigamin, manau. Daugiau biškio nepatinka tas patempims į priekį, to jau pat aš jums pademonstruosiu. Nu, tas biški tai nervuoja. Kai buvau nuvaręs į servis, kai išsiuntė tą kompą, nuimtus ributuvus, tuo pačiu perrašė ir pačiam kompui softą naujausią versiją ten kažkokio tipo bugus taisė. Nelabai žinokit, kas pasikeitė, vis tiek tas variatorius nepaleito diržo. Nu, ir tas toksai bjaurus toks dalyks. Patempims į priekį, atleidi gazą, nu ant rupužę nenori sustuoti, pavadinkim taip. Ui, biškans vis tiek rėdų. Mačiau į amerikiečiai ant tais skundas, tais reikalais. Nu, tas dalyks nėra geras ir išjungta kalnų stabdį, nieks ten nepasikeitė, vis tiek ant stempita priekį. O čia tai toksai minusėlis. Nežinau, ar negalvoju išspręsti tą reikalą, turėtų CFS kažką biškti susirūpinti su tą vietą.
Nu, ar spiruoklį, kažkas ir negerai. Aš suprant, kažką nepadarė, kad atlaikytų tas variatorius, gal, nu, tikrai nesanstrauk žiauriai. Bet jeigu varai, ir reiks taigiai sustuot, nu, dėkim su tuo rankiniu stabdžiu, jau sunkiai. Jeigu ypač mieste prieš kokią mašiną, reik naudoti ir kojinį rankinį stabdį, nes kitaip gali ir nesustuoti. Nu, dar vienas tas ir minusas stabdys, kai ir kitoj pusėj. Ten toj pusėj nebė, čia padarė. Tai žino dabar bairį, man maišo su Suzuki'u. Manis namuose Suzuki ir kitoj pusėj, nu kaip visiems senesniem tiem keturačiam būdavo, nu ten toj pusėj tai priimta. O dabar padarė antrio. Lygtais, kad taip pat ir tiem kenamam. Nu, čia kažkokia naujovė kairia rankiam matyti. Daugiau ką žinau. Amortizatoriai irgi reguliuojas, reikės dabiš pasireguliuoti, susiminkštinti biškį čiučiut. Aš gal per kiec ir padangas laikau po 0,7 barą, šiaip tiek įrašo ten, galėtų gal biški čiučiut mažiau, bet ant greičiaus kavarom netgi gal da daugiau reikėtų pūsti. Ką žinau, kas čia daugiau. Ai, nu ir dar tas toksai su klanksėjimas, kai duodi gazą, tuk-dung. Ir nebūtinai tik įjungus tą bėgį, visą laik, tik pristokit, duok tinkt, to pat aš jums parodys dar tuos kelius bairius ir tuo pačiu ir užbaigsim vidausą. Ir mauna šnamiai, nebetoli, čia jau esu namų. Užsidedam šalmą, o gal čia galėčiau bišką šį palakstyti, pasifilmuoti galima, ne, kamerą padėčiau ant žemės, visai gal neblogai pažiūrėti. Dar vienas didelis minusas, šiaip ant gal sukurs daugiau obolių ir aš jį turiu pat su tą obolį, nu, iPhone telefoną, bet žinokit, neint pašėrinti intiką. Ant tik priėmų 5 GHz dažnį, o obolį šėrint tik tais 2,4 GHz. Išsikurant paprastai. Ir krovimą, kiek yra čia kura bakė, temperatūra. Ta šitai snaigė paspaudam, užsidėk va toks labai gražus skydelis. Tikrai labai gražiai atrodo. Nu gerai dabar, jo, įsijungiam į priekį važiuot. Ir dabar klausykitės. Va. Staigiau stabdį, nuspaudu. Nu, ne visą laikytų su klanksėjimus, bet nervuoju, ypač va, kai išjungiam bėgį, įsijungiam. Va. Nu, ant tiek negražiai, nu, aš nežinau. Su senuoju keturačiu nebuvo tokių bairių. O dabar su to patempėm į priekį, va. Važiuoji. Ir dabar stabdai. Ir ant kaip priečiu, tai. Dabar patyčiu. Va, reik sustuoti, jiems jūs tiek norite. Varyti į priekį. Bandom stabdyti. Aš jau laikau stabdį. O dabar, kai esam taip sustoję, ir vėl duosim gazą, ir vėl ant suklanksės. Nes mes užstabdėm. Ana, kažkas ten man įvyko. Prie to diržo variatoriaus, kitas suklanksėjams vėl atsiranda. Tuoj vietai kažkas ir čia biškiai nedadirbta. Aš manau, aišku, ant kitų modelių patobulins kitiem metam.
Bet labai negerai, kad šiais metais taip, va, tiem pirmiesi modeliam ir tokias kliurkas. Ir aš jau čia netokiai bus. Ką žinai, tas EFS apsiims va iš tikrųjų sutvarkyti tuos visus suklanksėjimus? Kas čia žino dabar jau? Sakys, kad taip turbūt. Na gerai, tada 5% IB pasiekė tam batareikę. Ir pralakstom. Nu, duodam raliaus biškį su tuo CF-u. Tokie pastebėjimai apie tą naują G3 modelį. Visai neblogs aparatas, bet ir visokiausių dar minusėlių. Tikėkimės ateityje sutvarkys visas tas nesąmonės. Ir iš vis tada bus šiauriai achujens keturatis. Bet į tą pancį visai neblogs. Už senai tai tikrai ką geresnis. Bet aišku, ateityje viską visi tobulint ir manau, kad ir tą patobulins aparatą. Gal netgi jau bus G4 modelis iš viso ten su sparnais. Tai šiam kartui tada tiek ir iki, matysim ateityje, kaip čia man seksis su tuo aparatu.